Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, PCF LKL, Lietuvos krepšinio lyga ir Vilniaus Lietuvos ryto Kėdainių Nevėžio rungtynės po kelių akimirksnių. Lukas Pavlo Kepolytis, Martynas Echodas ir Jimmy Darvas. Čia taškus pelno Mauro Beliakičius. Kitą savaitę laukia rungtynės Europos taurėje su Belgrado Partizanu. Štai tokia ataka ir suokalbis tarp Luko Pavlo. Šį sezoną jis jau nebėra toks, koks buvo kažkada. Statistika toli gražu, nebe tokia įspūdinga. O Lietuvos rytas raumenų kiekis po Nevėžio krepšių irgi mažėja. Jimmy Baronas iš toli, tėčiai tai patinka. Trys Lietuvos ryte yra tikrai nemenka. Koks geras Treliso Petersono perdavimas. Jimmy Baronas surizikavo. Nevėžis, Udardas geras, tikslus perdavimas Gabrieliui Maldūnui. O čia Benas Medžinas ir Robertas Karteris bus pelnė daugiau nei pusę komandos taškų. Sužaidus du kėlinius Martynas Echodas. Kurniukas nesugraibo kamuolio, vėliau ir gauna bloką. Nemažai, aštuonis klaidus. Krisas Kreimeris. Kuriniuko pelniusiu po 10 taškų, 9 pelnė Likudėjus, perima kamuolį Gintautas Matulis. Ir dabar jau taškai. Gediminas Petrauskas, buvęs Juventus treneris, pakeitė Rimantą Grigą. Čia Lietuvos ryto išpuolis iš 3 taškų zonos. Margiris Normantas sezono starte, kai pralaimėjo 42 taškai Žalgirio arenoje. Robertas Karteris patikrina vidurinę. Dienos Juventus lieka 7 pozicijoje. Margiris Normantas iškišo kamuolį Echodui, šis meistriškai atmeta į Karterį. Karteris iš toli. Na, perdai rodo puolą Rimas Kurtinaitis. Karteris, Sirvydis iš toli, pabaiga. 3 taškai, 98-70. Sirvydis dar daugiau šypsenų Lietuvos ryto arenoje.